Dexcom One yra nuolatinio gliukozės stebėjimo priemonė skirta diabetui kontroliuoti. Dabar parodysime, kaip paprasta pradėti ją naudoti. Pirmiausia, pažiūrėkime į tris Dexcom One komponentus. Aplikatorius su įmontuotu jutikliu. Siųstuvas. Ir jūsų suderinamas išmanusis telefonas duomenims rodyti. Aplikatoriumi jutiklis įvedamas tiesiai po odą. Tada jutiklis matuoja gliukozės kiekį apie 10 dienų. Įvedus jutiklį, siųstuvas pūstelėjimas reikiamą vietą ir jis kas 5 minutės siunčia gliukozės rodmenis į jūsų Dexcom One programėlę. Siųstuvas veikia apie 3 mėnesius. Išmanusis telefonas rodo gliukozės kiekį ir jo kitimo tendenciją. Taip pat galite nustatyti įspėjimus apie gliukozės kiekį.